Seimo nutarimas, kad šios metus paskelbti sąjūdžio metais. Ir aš dėkoju mums visiems, kad mes aktyviai susirenkame ir aktyviai darbuojamės. Reikia susirinkti ir prisiminti laikus prieš 30 metų, įvertinti juos, padėkoti visiems, kurie darbavosi sąjūdžio naudai, pagerbti išėjusius amžinybę ir pagerbti visus, kurie darbavosi. Mums pavyko susitarti su Mokslo akademijos prezidentu. Dėkoju, prezidentas priėmė dalykiškai mane, pasikalbėjo, sukvietė savo žmonės ir nutarė patalpą išskirti nemokamą. Esame parengė mažą scenarijų. Tą programą jūs galite pamatyti čia antrajame lape yra pridėta. Darbotvarkė yra pridėta. Reiškia, mes savo renginį vadiname Vilniaus sąjūdininkai žygyje į Lietuvos nepriklausomybę. Kaip tai turėtų atrodyti scenarijus? Susirinkimo atidarymas. Lietuvos valstybės himnas, invokacija, bus vedamos derybos su kunigais, kas atliks šventą pristatymą ir pateiks, kaip sakant, prisiminimus. Toliau giesmė Marija Marija, tada būtų sveikinimai, tai yra, reiškia, kviestumėm žmonės, kurie prisimintų sąjūdžio pradžią ir trumpai klaustai papasakotų. Mes norėtumėm turbūt, kad kas nors kalbėtų iš sąjūdžio iniciatyvinės tos grupės pirmeivių. Ir kažkaip tai mintis klostosi, kad tai būtų Gintaras Songaila. Jisai buvo vienas iš pirmeivių, tų, kuris suko tą visą smagratį darbinį, bet likimas lėmė, kad jisai nepretendavo nei jokius postus, jisai tiesiog buvo sąjūdžio garvežys, vadinkime. Būtų gražu. Būtų gražu, jeigu mes paprašytumėm, kolikas mes taip galvojom, su kuriais kalbėjom. Jeigu ateitų sesė Nijolė, kadangi jie su Antanu Terlecku, su Grygu ir su kitais, kaip sakant, Laisvės lyga Lietuvai skelbė išsivadavimo kovą. Būtų gražu, jeigu galėtų Antanas Terleckas. Būtų gražu, jeigu galėtų mūsų manimu ateiti Radžvilas, kuris irgi buvo iniciatyvinėse grupėse. Vadinkime pranešimai 3-4, kurie, kaip sakant, užimtų ir tai jau maždaug 30 minučių. Siūloma įteikti visiems padėkos raštą. Tai yra siūlymas, kad atėjus žmogui užsiregistruoti, registratūra, manytume, turi būti bent 10 kaip minimum žmonių, registratūrai užrašant žmogų, iš karto turi būti išrašomas padėkos raštas, būtų diskusijos, vėl kalbėtumėme tą dalyką, būtų nutarimų priėmimas. Nutarimų mes turime problemų daug, turime dėl tautos išlikimo, turime dėl abecėlės, turime dėl, kaip Gediminas sako, su šito atominė elektrinė, turime dar kitų. Tai aš manyčiau, kad dėl tų nutarimų priėmimo, kokiame formate jie turėtų būti, gal mes darbo tvarką apsitartumėm ir nutartumėm kažkokis tai 4 arba 5 nutarimų projektus parengti fundamentaliai ir kad atėję dalyviai kiekvienas gautų tą projektą, galėtų susipažinti.